Aš norėčiau pasakyti, kad nėra gyvenime bloga, kas neišeitų į gerą. Jeigu mes, mūsų protėviai nebūtų nužudę vyskupo Brulo, tai mes nebūtume minėję 1000 metų, o dabar jau 1004 metų Lietuvos paminėjimą. Norėčiau pradėti Birutės Lengvinienės žodžiais apie pagonybę. Ąžuolus iškirtusi, aukurus išardžiusi, svetimų iš kažkur primesta, kartuoju 1000 kartų, kad žemaičiai tik po prievartos kardu savo dievų įsigynė. Dar sakau, tie gerai, kad Lietuvoje ir Europoje paskutiniai. Mažvydas parašė pirmąją knygą, kurios įžangoje rašė: braliai ir sesės, imkit man ir skaitykit, ir skaitydami tatai permanykit. Mokslo mūsų tėvai neturėjo, ali jie jokių būdų ir gaut negalėjo. Anis norėjo matyti savo akimis, kaip ir girdėti savo ausimis. Jau ką Anis niekados neturėjo, tai jūzumt išėjo. Kaukus, žemėpačius į laukasargius pamirškit. Visas velnovas ir deivės palikit. Tos deivės nieko jums negal gerą duoti, tik tur jūs visus amžinai prapuldinti. Kada buvo raštas, jau Donelaitis savo parapiečiams savo metus skaitydavo, mokindamas juos, kaip saugotis nuo ugnies, pavyzdžiui. Ta liepsna, kuri mums žibina stubą, ar kai verdam ką, valgius išutina puodį, ar žiemos šiese mums kakali širdą. Ta ugnis, kurios mes nedabojam, daug, oi daug iš kados gal umai padaryti. Ta ugnis netikėtai pakilus, ne tik tais mūsų būriškas sudegina žėtras, bet ir poniškus butus supleškina greitai. Juk girdėjote, kaip dusyk puikiam karaliaučiui dėl Rasputnos ir sunkių grieko pasidarė? Ar nematėte daug tokių nabagėlių ubagais einančių, kuriuos sudegino liepsnos? Tuls tarp jų beproto savo kakalį kurdams. O kits taukus pirginam sudegino namą. O kiek sykių glups ir nuopert savo valnings. Pipki savo sudegęs tarp šiaudų nusibastų. Ir žėlėk die taip pat sudegino kiemą. Kad iš viso to vos gals tvoros pasiliekti. Donelaitis gindavo savo būrus nuo įžeidinėjimų, nes tuo metu prūsų kariuomenėje tarnaudavo prancūzai, šveicarai, vokiečiai. Jis rašė: vokiečiai lietuvninką per drumelį laiko, o prancūz palaikiai tik šypsos ir bus gardžia garbina duona ir dešras rūkintas su pasimėgavimu valgo. O štai lašinių lietuviškų sočiai priėdė ir bus alų su gvoltų visą sugėrė, viešli bus lietuvninkus išpeikt nesigėdė. Tu, prancūziška žioply, su šveicoriu storu ir visi kiti, kurie čia susirinkot Lietuvą vargint, kas jums leido mus ir mūsų Lietuvą žemint? Geriau būtumėt likę ten, kur jūs išperėjo ir varles bei rupužės eist pamokinu. Donelaitis labai nemėgo tinginių, vadinamo slunkių, rašė. Tuls tarp jūs, mano sėbrai, vos į baudžiavą slenkat, o atsivilkė, kare aksuktais vos riplinėjat. Vien stovėdams ir višiam ir ten žioplinėdams pasakas, į niekus visokius užmeta draugų,
O kits tik į pypkį kemša taboką, ar ugnies uždegti pinti skilėt vėpsodams. O dar kits vokti pašrį traukit. Ir kašelės kitų draugų kytrę sumedžiojas, kap koks pekt šo pasislėpis, trupinius sėdat, tuom tik tais visiems būrams gėdą padarot. Donelaitis sakydavo, kad visi žmonės lygus turi būti. Tai jau ir tiesa švepebe plendams iš taribužas. Žinom juk visi, kaip mes nuginteliai gemam. Tiek pons didžiausias, tiek mes vižuoti nabagai. Ciesoris taip, kaip jo skaroti padonai. Ubaks taip, kaip ir pons užgima glūpas. Į tiek viens, tiek kits iš papų moteris siurbė. Pons šilkos, buršiau duos verkšlen pasislėpęs. Ik po tam protingai pradeda mislyti. Dar nei viens pons gimdams neatsineši savo kardą, tepka ir burs, žemė padarynis ar nagelį grėblių. Lietuviai buvo vokitinami, lenkinami, rusinami. Net nutautėjęs kunigas lietuvis sakydavo, kad Dievas jūsų pagoniškos, mužikiškos kalbos nesupranta ir nėra ko melstis, nes jis neišklausys jūsų. Aš žiūrėkit, Vilis Kalvaitis kaip rašė, kokia graži ir lietuvių kalba. Jarojui kalbėjo Adoms su Jėva. O Simonas Daukantas kaip apie kalbą rašė, kada ta kalba buvo išlikusi kaimuose ar bažnytkaimiuose mažuose. Liko vien kalba, kaip ta žalia bruknelė apšarmojusi, vis dar žaliuoja, žaliuoja. Kada atgimimo metu 19 amžiui Masanavičius, Kudirka ir kiti ragina vyskupą Baranauską prisidėti prie pogrindžio aušros varpo leidimų. Baranauskas pasakė, kad tie litvinai sugalvojo nuo Varšuvos atsiskirti ir jis nedalyvavo tame atgimime. Atžiūrėkit, ne lietuvis, poliglotas Zauntveigas. Lietuviais esame mes gimę, lietuviais turime ir būt. Tą garbę gavome užgimę ir jai negalim leist pražūt. Kaip ąžuolas drūts prie nemunėlio, lietuvis nieko neatbos. Kada Lietuva buvo jau carizmų ištrinta net iš Europos žemėlapio, Lietuva, kuri Algirdo Vytauto laikais buvo pati didžiausia valstybė Europoje. Pranas Vaičaitis rašė, drąsiai teigė, kad yra šalis, kur upės teka, linksmai tarp girių žinčių ir meiliai tarpusavė šneka prie giesmininkų vyversių. Ten prakaitas aplėja žmonės nuo vasaros sunkių darbų. Ir prastas paredas marškonis apdengia sąnarius visų. Bet tave meiliai pavaišina, kada nueini į svečius, ten tave myli, valgydina, kiek tik tai leidžia išteklius. Ir gražios tau šalies merginos, ten žydi viskas, kuo puikiau. Šalista Lietuva vadinas, bet aš neilgai ten buvau. O Maironis, kokius patriotinius eilėraščius rašė Maironis, kad Lietuvos beraščiai mintinai daugelį mokėjo, dainas dainuodavo. Aš norėčiau prikelti nors vieną senelį iš kapų milžinų ir išgirsti nors vieną, bet gyvą žodelį senovės laikų, galbūt naują
poezijas pasiemčiau šaltinį, tik ne tą šiandieninį, kur rūbą ir dvasę paskolintą gavo. Oi, ne savo, ne savo. Gal išklausčiau tada, kur tos kanklės auksinės, vaidėlučių garsių, kaip pirštais jas paliesčiau, užkaistų krūtinės, nuo balsų įstabių, sudrebėtų kapai, ne kapai didė vyrių užmigdyti tarp girių, bet užmirusios mūsų krūtinės, be žado, be idėjos, be vado. Pranokėjų kalba nebe viečinė gal būtų, po bajorų dvarus, gal tiek anškeliais, broliai lietuvių nežūtų, po kraštus svetimus. Gal suprastų tada, ką jiems nemona šneka, kai nakčia mėnuo teka. Ko tos tamsiosios girės graudingai vaitoja, apie ką jos dumoja. Veltui prikelti senelišką pumilžinų ir išgirsti nors vieną, bet gyvą žodelį senovės laikų. Oi, neverk, motušėlė, kad jaunas sūnus eis ginti brangiausios tėvynės, kad pavirtęs kaip ąžuolas girių puikus, lauks teismo dienos paskutinės. Tad nelaužyk savo rankų, kai beržo šakas, kad laužo žrūstintas vėjas, tau dar liko sūnų, kas tėvynė praras, antros neišmels apgailėjas. Ten už upių plačių žiba mūsų pulkai, jie mylimą Lietuvą gina, kam nusviro galva, tam dangaus angelai vainiką iš diemanų pina. Vedė Vytautas ten didžiavyrių pulkus ir priešų palaužė galybę, už devynias marias, už tamsiuosius miškus išvalė kryžuočių galybę. Saulė leidos raudona ant Vilniaus kapų, kaip duobė kareiviai ten kasė. Ir paguldė daug brolių greta milžinų, o viešpats jų priglaudė dvasę. Tad neverk, motušėlė, kai jaunas sūnus eis ginti brangiausios tėvynės, kad pavirtęs kaip ąžuolas girių pulkus, lauks teismo dienos paskutinės. Maironis tankiai mėgdavo poilsiauti Palangoj. Man labai įstrigo jo eilėraštis nuo Birutės kalno. Išsisupus plačiai vakarų Vilnimis, man krūtinę užliek savo šaltą bangą. Ar tą galę suteik, ko taip trokšta širdis, taip galingai išreikšt, kaip ir tu, Baltija. Kaip ilgėjaus tavęs begalinė plati. Ir kaip tavo išgirst paslaptingų balsų aš geidžiau. Tu pati vien suprasti gali, nes per amžius plačių nenutildai bangų. Liūdna tau, gal ir man. O kodėl, nežinau, vien tik vėtrų prašau, kad užkauktų smarkiau, užmiršimo ramaus ir tarp jų nematau, betgi trokštų savo marių prie šono arčiau, trokštų draugo arčiau, juo tikėti galiu, jis kaip audra nujaus mano sielos skausmus, paslapties neišduos savo veidų tamsiu. Ir per amžius paliks, kaip ir aš, neramus. Maironis yra išvertęs nemažą iš Rigvedos indų poezijos. Dar ir dabar matau svajoniai, lotoso lygės jos akis, krūtinė apvalė, balonė, ir aistrui alpsta man širdis. Dar pabučiavimų žarijos ant lūpų tirpsta, kaip medus, kaip ta bitelė iš lelijos, jų gerčiau amžiais saldumus. Dar ir dabar, manau, brangioji, man be tavęs
gyvent mirtis. Tu vienintelė žvaigždės skaiščioji, tu mano laimės priežastis. Ir jei likimas mane gyva nusprendė skirt su tavimi, tai kas man, Brahma, Višnu, Šyva? Jie ne dievai, man svetimi. Dar ir dabar visam pasaulį tuščia ieškočiau panašius. Nieks nepalygins, net apgaulė, kaip mano mylima gražios. Veidelį nuostabų skaistumas. Kas iš mergaičių jai priliks? Net kamo moteries gražumas prieš ją drovėdamus išnyks. Dar ir dabar karštą ją myliu, skurdžioje akivaizdoj mirties. Ir raminuos kentėdam stylių dėl jos tik atminties. Skubėgi budelį teisėjas, gyvatos siūlą man nutraukt. Nusiraminsiu, tiek kentėjas, gana kančios man galų laukt. Gal atsibodot? Ne. Maironis tokį išvirtė kažkaip labai daiktų pradžia. Tai ten jis abejoja net dievo buvimu. Ir be abejo, jeigu būtų jis viduramžiais, tai jį būtų Maironį mūsų sudeginant inkvizicijos laužą. Ir jis rašė, kasgi pasakys, kas tą visą žino, iš kur ta visata, kas ją pagamino, jeigu su pasauliu ir dievai sutvirti, tai kasgi pajėgs šią paslaptį atverti. Iš kur tas tvarinys, begalis įvairumas? Gal to, kur stvėri, gal netvėri sumanumas? Žino tai tik tai jis patsai, aukščiausias jis dangaus valdovas. Nejaugi ir jisai nebūtų to žinovas. Ką čia dar pasakyti? Maironė palaidotas Kaune, ten ką ir jo ant jo antkapį yra parašyta, kuris pats pagal testamentą išsirinko iš Raseinių Magnės tokį tarpelį. Kaip man gaila to balto senelio, kur sustojas ant amžino kelio, jau neapkelsis ant balso varpų ir ant kelio ainius pasodinės, nebepasakos bočius atminės iš senovės laikų. Dabar gal, ai dar, kad ką čia anksčiau buvo, ai dar pasakysiu, Bernardą Brazdžionį, man labai patinka ta reiškia, ar tu gyva. Ieškojau tėviškis, tamsioj naktį it kapas. Kur tu tėvynė, kur tu Lietuva? Ar plaka tau širdis skausme sukepus? Ar tu gyva, ar negyva? Iškėliau šaukdamas rankas į dangų juodą. Kur tu tėvynė, kur tu Lietuva? Ir kai parpuoliau bėgdamas per gruodą, atsiliepė, aš čia. Gyva, aš čia gyva, po kojų tarė žemė. Aš čia gyva, sūnau, ar nematai? Aš čia gyva, palinkę ir sutemę, atsiliepė dangaus kliautai. Aš čia gyva, Dubysa subangavo. Aš čia gyva, jei pritarė krantuos. Aš čia gyva, kaip aido sudėjavo, daina. Pagojuose šventuos, ėjau, klupau, išpirkios į pirkelę. Kur tu tėvynė, kur tu Lietuva? Tik balsas man tas rodė kelią. Aš čia gyva, aš čia gyva. Kaip skausmo ašaros mirgėjo žiburėliai, ar tu tenai, ar ten tu Lietuva? Ir iš nakties, ir iš tamsos, ir iš šešėlių atsiliepė. Aš čia
gyva. Dievulė, padaryk, kad nieks nemirtų. O jeigu mirs, kad mirtų be kančių. Kas taip griūtų, kaip senoji svirtis, kad apgulė ant lapų degenčių. Dievulė, padaryk, kad neskaudėtų, kad neskankintų nežinios gėla, kad savo ranką angelas uždėtų, jei negyventi užsispirs siela. Dievulė, palikite teisę vienatvėj apraudot praradimus. Arba padėk savo artimo negeisti ir nuo vėsumo saugoti namus. Dievulė, padaryk, kad vėl mylėtų, po šią maldą krauju pasirašau. Arba padėk šį jausmą nugalėti, bet viešpatie, juk aš per daug prašau. Sėdėdami tarp kalijų baltų, pajutę buką amžinybės galią, ar dažnas pasijuntame kaltu, kad abejingai slinkdavom pro šalį. Myliu tave, kartokime dažnai. Kasdien sakykim, gražios tavo akis. Ateis diena ir kalijos nudžius. Ir mes gailėsimės, kad to nesakėm. Sukalbėk poterėlį, arba šiaip pastovėk. Iškeliausiai sielai gal užtektų ir tiek. Nupurtik baltą šalną nuo bevardės gėlės. Galbūt švelnus tavo delnas prie širdies prisilies. Pataisyk į vainiką, papurenk į žemes. Pasakyk, kas nutiko, kol nebuvo manęs. Jei širdis jaučia gėlą, jei liūdi ar meldies, dar pridėk, kad ilgies, man labai palengvės. Einu pasibelst į tavąsias duris, tu juk lauki manęs, tu ilgiesi manęs, gelsta pievos aplink, klykia gervių būrys, aš einu pasibelst į tavąsias duris, ir nešu dovanų tau rudens ramones. Tik neklauski manęs, kur gavau tie gėlių, kaip prie tavo namų šitas kelias nuves. Juk žinai, kad tave aš be galo myliu. Tad neklausk po šalnos, kur gavau tie gėlių. Jų ir žiemą atrast aš galiu dėl tavęs. Ar pameni, aš tau tada kalbėjau, kad šalta gruoda vėl daigai pragręš. Nebepaklys sniegos beržuolėjus, balti gandrai pavasarį atneš. Pavasarį? Žadėjai tu ateiti ir žemogį atnešti dovanų. Bitutės dusgėsi, žiugelių smuiką, savo kraitį, bet lygi šioliai vienas gyvenu. Gal grįšiu rudenį, nuo vėjų gūsių, paslėpus veidą savo su poskara. Žinok, su vėtrom aš įskridęs būsiu, tik liks šalta pirkutė atvira. Ir jeigu ugnį, tu užkurt mokėsi, pavasarį nebūt reikėjos. Aš prie tavęs sugrįžęs atsisėsiu ir jau tamsi naktis įslinkti. Čia bijos. Kokia tyla? Ne, toj tyloj girdžiu aš dainą, tai tavo akis šypsosi, tos geros akis mėlynos. Ir rodos krūmai miega nerimų išmainę, jos paklausyti paupio atsėlina. Ir šaukia į mane, ir šaukia į tave į kelią, tad eikime, jei meilė eiti kviečia. Jei mažo šito vakaro, jinai gyva laukimuose. O mėnuo, telieka savo
žvaigždės ieškoti arimuose. Kažkas nuskynė vieną mažą žiedą, nuo vyšnios balta plaukės. Ir niekam jo nebereikėjo, ir niekas net nepastebėjo, kad trūksta mažo žiedo tarp tūkstančių žiedų. Tu visko bijai, kančios ir ašarų, ir rudenio kaip gedulami bijai, kai šėlo audros prisiminus vasarą į mano kambarį sušilti atėjai. Už lango lapkritis, pašėlė vėjai pūtė, o tu savo lūpas šildėsi kavos garais. Aš taip norėjau su tavim audroj pabūti ir meilę, meilę vieni kaist. Dangų dengė debesų drobulės, uodas baidė, palėpė į kregždes. Tu nešiai kibiros po mėnulį ir po kojomis laistai žvaigždes. Tyliai pirkiui varvėjų rožančius nuo motulis maldos su puliais, o mergystė netilpa užančios raudosims ir visa išsiskleis. Atsibusti ir sapno netekti, nedrįsau ir dusau svaigulį. Tu buvai taip arti man tą naktį, taip be galo toli. Ir kada išaušo rytojus ir pakando rūtelė šalna, tu visur visada man kartojos tos nakties mėnuliu nešina. Bals iš bals mėnulių drabulės, gervės grįžulių ratos girgždės. Tu atnešk iš versmės man mėnulį ir supilki stiklinin žvaigždės. Ne viskas pragerta, ne viskas išgerta. Aš didelius lobius valdau, turiu savo skausmą, turiu savo džiaugsmą, ateik, dovanosiu į tau. Praeisi pro šalį, kaip laimė praeina, nekeiksiu aš savo lemties. Aš beržas, lietuviškas beržas, su plieno dalgiu ant peties. Aš vienas, velnioniškai vienas, pasilgęs aušrinėje sodžiaus gedorių gaidžių. Lietuviai, pavyzdžiui, vakarė ir aušrinė laiko žvaigždėmis. Pavyzdžiui, dviem vardais ta planeta vadinama. Pavyzdžiui, romėnai vadino Venera, egiptiečiai Izidė, graikai Afroditė. Jei nenukrito, žvaigždės grįžta su tuo pačiu nakties dangum. Dienos baigmiai prūka tiršta, vienos žvaigždės netekt bausu, baugu. Kai po dienovidžio gaisų, kol dar ištvins žvaigždynų marės, mes žvalgomis liūdnos vakarės, jos kaip vilties netekt baisu. Gal ir dangų žmogaus pagaili, kai ir tamsa, ir nežinia, kaip svajos, kaip daina, kaip meilė, vakarė grįžta aušrinė. Bangų ir giriošime ištvinsta ryto erdvės plačios, nes tartum po reinkarnacijos vakarė grįžta aušrinė. Kad gėlės nedabintų liūdnai peizažo margo, žmonės už vairo, be promilių lėkim keliais, tik negreičiau už savo angelą, sargą.
Tu, tėvė, pameni, kaip kartais svarstėm apie genties šaknis ir lapų įsivarstymą? Iš kur, kada atkilę mes, kas esam? Ne vien pagal datas ar pagal pasą, bet pagal prigimtį. Kokia šaknis šaknų gelmė, kaip šakos, atvašos. Bet laikas lyg bėmė nesakė nieko. Gentmedžio lapus išpustė vėjas po niūrius kapus. Iš jų užžėlusių likimais įvairių pradingė pėdsakai senųjų reimerių. Kažkur, kažkuom jie buvo kažkada, lyg žemvaldžiai. Net su bajorų titulais garsėjo tol gana plačiu mastu, kol laiko nuosprendžiais nenumatytais nupuolė lyg plebėjų paprastų. Aš kaip tik Neringoj poilsiavau tada ir paskaičiau jo poeziją. Tu mano Neringa, aš Naglis, kiek pasenęs, bet vis tave įsimylėjęs tebersu. Tu vis mana prigludusi prie žemės, tarpumarį po marškomis auksinių debesų. Patinka, kai tave mazgoja liūtis. Ir tavo būdas man kaip sykį parankus. Smagu, kada šilsti, kai kyla smėlio griūtis ir maišos žemė sudangus. Patinka tavo pirštai, pušys, eglės, kuriai šukuoju plaukus debesų. Aš vis tas pats, nors kiek pasenęs Naglis, vis tave įsimylėjęs tebesu. Aš Nidoje gyvenu, giliai kvėpuoju, pušų šakais ir mariomis kvėpiu, kapoju malkas, praeitį kapoju ir žuvį nepažįstamą kepu. Tai atsitiko visai nelauktai. Jie atėjo ir tarė. Eime į pasaulio kraštą, pati nežinau, ką ieškoti ir ką atsinešti. Gal kiek nustebau, bet vis vien sutikau. Apsėjau kojas ir išėjau. Patinka. Nemunu leda išplauks, tegul jas skradžiai plaukia. Manęs tu nebelauk, jeigu nori nusikirpti ir plaukus. Drabužius į komisą išnešk, žiedą išmainyk į sviestą. Tu manęs nelauk, jeigu grįžčiau, pasitrauk iš miesto. Vasar, sakai, lakstydavai basa. Na ir kas? Aš irgi bėgau basas, juk kiekvieną kartą po algos man atimdavai ir batus, ir pasą. Rudenį atjo šiaurys. Tegul joja, šiaurys vakaris Jonas, kai pirmasis sniegas skris, bus jau visas eskadronas. Akmenis paplentėm kauks. Na ir kas, nenervuok manęs, aš irgi kaukiau, kai man nagais veiduos išrašiai tulpės ramunės. Netgi jeigu sužaliuos lazda, su kuria kirtai man protą. Ne, negrįšiu, niekados nusibodai. O Laura, pasakyk, ar tavo atminty šviesioji praeitis dar kas nors iškyla, kai jautėme sabu širdžių aistringą bylą, užmiršę, kad pasaulį ir kiti. Jazmino krūmų, jo žiedeliai paslaptis, paslėpti, upeliai skambinant pro vakarinę tylą. Jausmai kuždėtis nenutyla ir gaubė mūsų šešėliai meilės nekaltim. Mėnulis nelauktai pro debesį išėjęs, į tavo plaukus ir krūtinę pažiūrėjęs, paversdavo tave nežemišką dvasę. Ir akimis paskendę sakysę, o lūpų su tavim brangioji susiliejęs,
ir laimę suradau, ir ašaras juose. Nebūt Petrarka pelnęs laurų, jei Lauros Dainius būtų vedęs Laurą. Ką iš Mindaugo? A, čia tu juodas, baltą jį man pašauk. Tu tuos lapus, kuriuos liepiau išplėšti, iš naujo parašyk. Ir dar pridėk, kad vis man tu aš nužudžiau. Jo brolius medžioklėje nudėjau. Nužudžiau Lygeikį, Višlį, Eidevitą. Taip, rašyk, rašyk, kad per vėlų nebūtų. Rašyk Vižeikį, Vilikailą, Bikšį. Aš ištrėmiau iš Lietuvos. Judickį palikau kovos laukę. Galėjau jį išnešti, išgelbėti. Palikau. Rašyk, kad giminės ir artimuosius aš priverčiau jėga paklusti man. Rašyk, kad aš, kad nieko nemylėjau, tik tais pridėk, kad visą tai dariau dėl Lietuvos, dėl tėvynės. Ir būtinai pridėk, kad jai ir man turbūt nebuvo kito kelio, kad aš buvau jos įrankis, kad aš tik jų mylėjau, Lietuvą, ją vieną. Galbūt mane supras, galbūt atleis. Taip gražiai, gražiai skambėjo žodžiai. Laukas, pieva, kelias, upė. Taip gražiai iš jų išaugo vienas žodis – Lietuva. Ašra Dievo aky, Lietuva, ką tu veiki? Nieko tavęs neprašau, tik nenutildama šauk. Volungė šauka žolė, akmenių kelio gale. Pašėriau ugnį savo senais laiškais. Ugnis džiaugsmingai šauktelėjo ir godžiai puolė vartyti mano gyvenimo lapus. Brendu per pragarą, kas kart iš naujo, ties rojaus vartais visus stoju, vėl grįžtu ir vėl klampoju, vėl stapteliu ir vėl iš naujo tą kelią atrandu į rojų. Nekalba rytys, kausto judesius, puodai bėga, blynai dega, vaikai verkia, kur jau čia mūza beatskris. Nuskriščiau alyvom kvepiančių vėjų, bet nebelaukia jaunystė. Tegu tavo jaunystė, kaip mirina paukštė, apšviečia miglotas naktis. Tu pabudink mane, kai tamsiąją naktį apgaubs liūdna neviltis. Šokis. Kai išgirstu garsus švelnius, atrodo man, seniai aš šoku, nors žingsnelius skaičiuoju, ką tik išmoktus. O šokiu su kurį tokiai laisvai jaučiuosi, kad jokiai varžtai suveržti nustoja egzistuoti. Jį sušaudė Barnaulė, jauna, mylinti tėvynę, atminimų brangų minim širdyse susigraudinę. Kas atlygins baisę skriaudą, sužalotus likimus, ar žmogaus vardu vadinsim svetimšalius plėšikus. Apie ką mums kalbėti, jeigu vėliavos juodos nuleistos? Apie ką mums kalbėti, jeigu pilis nugriautos? Apie ką mums kalbėti, jei laivai horizonte
nevaldomi prieblanda skrodžia. Apie ką mums kalbėti, jeigu prasme praranda ir žodžiai, apie ką mums kalbėti. Einam. Einam aukštai. Einam. Visa Lietuva. Viščiai, ar matosi? Įmam, parvešiu, pavyzdžiui, žemai. Slovakija irgi iškabina man stiebą tiesiog vėliavą. O čia labai fain. Boleslavai, tu šaunuolis. Mes randamės Vietname. Paėmėm tą laivą, užėmėm, iškabinom savo vėliavą. Kapitonas surišome. Nevalnų keikt sutveriamą jūrį. Jie rožė dor, anon sutvėrė tokį. Vai, bitelį įsegi žondą, ta nebesdėk. Ir nieks tau nesikondžiaus. Aš tau sakau, tu manim vyrik. Juk Dievs pijokia tikrai nesutvėrė. Mums pats par laiką pasidarė tokį, po tam pijoks kryžiavo su pijoku. Į Dievs matydams žemė tokį gyvį, sustingis natrivoji dyvas. Įklausdams Pietrį už rankovį stompi, kas tas repliuo, įmyžin kožna komuoja. Ir Dievs per omžių omžius nesikeikis, pavėrį, anu širdis neatlaikė. Supykis dėjį, koleno neštersu, kane nusproktom, gerą žmoną skersu. Į nu to laiką kožnas pijokėlis, kaptyčiom gaun, auksenimo triškelį. Nu į juo unspronda tą žmonelę, į da sukrinį pontių kapkumelę. Donkį tarmės maišas įkeliau į tą pasaulį. Vesi man pasirodo turi tarmių. Sėjai stepos kovės, sėjai man žemaitis. Turėjo daujotyti apie žemę. Tu jūdų žemė, žemelį mūną. Kiek per omžių savo tavi per omkas parveidau. Svadinau ir rojau, kas jau ir avėjau. Kiek kelias apėjau, kap kuris kalvarijas. Tu jūdų žemė, žemelį mūną. Užberk naskaudę mūnakis. Mona Borna, kabus čiesas. Prieš du metus, gruodžio 8 dieną, mirė žemaičių ir lietuvių poetė Birutė Lengvinienė. 8 dieną. Tai žemaitiška irgi. Navalnų keikt sutveriamą juokį. Jie rožė dor, anon sutvėrė tokį. Po jie bitelį įsegi žondą, ta nebesdėk, į nieks tau nesikondžiu. Aš tau sakau, tu monėm vėrik, juk Dievs pijoką tikrą nesutvėrė. Ons pats par laiką pasidarė tokiu, o tam pijoks kryžiavo su pijoku. Į Dievs matydam žemė tokį gyvį, sustingis natrivoji dyvas. Į klausdams Pietrį, už rankovės stompi, kas tas repliuo, įmyžin kožna kompa. Ir Dievs per omžių omžius nesikeikis, avėlį, ano širdis neišlaikė. Supykis dėl, koleno neštersu, kanelus proktom, gerą žmoną skersu. Į nu to laiką kožnus pirkėlis, kaptyčiom gal auksėjimo atliškelį. Nu į juom spronda tą žmonelę, įda sukrėti pontių kapkumeną. Jūs suprantate, tikrai geriausias pasaulyje žmonas yra pijokų. Miršt pijoks veins, o žmonelė jam sako, apie gersi rupūžį, apie gersi. Tas pramerka kelias, sako, laipėl plašėlį. Dar. Povėls Girdenis dabar turbūt nusteps. Aš anu noriu pasakyti Aleksandrą Girdenį eilėraštį. Tatas gyvenimas. Tata gyvenimas. Tata. Iš seinų jaurės palebers, drabužė jaudį, sen prasti.
tėvams tonkę paredgirds, nugindžiu abrozus nubrasdė. Vūštom bondė jis didelė siunt, jis umis žiauriaus atvarkos. Mums iš dungaus kaplaiškų siunt, visokis nelaimis įvarus. Susėdų vaką augęs triuoką, keik ką nusmilt, o keik įvertė, o musėje tik kriuok į kriuok ant malkus karmalų sulėkti. Susėda kalėdom kert mesą, reidėjusius reitus neš iš kamena, nes jau tas putras levamai nei uožinė laikom, nei katin. Kamusėje pristalo susėm, palatėj pjaunams iki kloikę, o paveizėkit pasusėda, rokaujas, vis, ty. Velykoms susėda kiaušių žagas priverg į jėt kiek nor, o mes keturiam bolisiu čia sakant. Jei jau susėdam susergvaks, koks ten gundraskimus, kadami? O jeigu mes, mama ir delaksta, vo tėvų navų, lai sproks žemė. Į ne dėl to, kad būtum keits, a nervų būtum didelė gerų. Mums paprasčiausia į kapsteis, panam tik šnapši ir anustavų. Ir mes vakūkštę be kalties, užaugėm, negyvensėm gerą. Juk, kad tik sprogdams užninktiems, mes patys anuliorlaką geram. Ir mes užaugsėm tokiai pat, ar jau ko mėgsėm, pipkas žysėm, kintiesėm keurą, skordą į bado, nuo gendrių abrozdus daužys. Panevėžyje yra viena tokia didelė ambasada, tai žemaičių ambasada, kad yra tokį žemaičių kultūros draugės vardą. Anos pirmininkė Galėta, bet man atrodo, kad nuo šiandien nemačiau, o anos dešinioji ronka, balsas, siela, kas tik nori, yra Steponas. Ir aš šiandien noriu padovanoti žemaitišką angelą, laikyk aukštai iškėlis, nuleisi nukris, kad ant šviestų čia, va, tame gražiam Panevėžyje, kad ramtel tik daug tarmių, tik daug skirtingų žmonių, ir dėl to mes visi esam vien kitiems įdomesni. Būk laimingas. Labadė, ponas Stepona Kubešla, malonėkis. Labadė, aš norėčiau pradėti nuo Viktorijos Daujotytės iš knygas Valsa upūs. Nu, pirmiausia, norėčiau supažindinti su žemaičių kalba. Žemaitė nenaudo raidžių čia. Vietoj čia sako te. Reiškia, ne žemaičiai, bet žemaičių. Nenaudo raidės F. Vietoj F sako P. Nu, ačiū, ponėjau, aš apie sportą tematiką neskaitysiu, nes ten reiksiu, žinai, fizinį kultūrą, fizkultūrą kažkams. Nu, kur savo vyrą visą gyvenimą turėjau gynioti, kad visą nesusulbėtų? Saldus ant savo buvo didelė kartus. Neišbrendams buvo vargs. Nesyk pamisinau, kad geriau vyną kokiame orė, ar nepasidėjau. Kap jau vyta. Vyščiau, į vartų savo gynėjau, į kapčius. Pasiūrė Simona gynys, nepasidūdų po padų pamenama, ir viskas. Nu dabar duonį laitę, irgi žemaitiškam, iš metų ištrauką. Tuls tarp jūs, mona siebra, vos įbaudžiamas lenga. Vos atsiveikti karek suktais, vos replinėjai. Veins stovėdams, višeni ten žioplinėdams. Pasakas, į niekus visokius užmeta draugų. Vokits, tik į pykį kenčio tabloką, avokt į pašalį traukiam. Ir kažėlės kitų draugų kytrę sumedžiuojas, kap koks pekt šau pasislėpis.
trupinius jėdam, tom tik tas visim būram gėdą padaro. Dar įvairių Maironį. Maironis buvo žemaitis, jis mislydavo žemaitišką, bet užrašydavo bendrinį kalną. Saulėlį ledas vakarų, skubingis numėj, skubingis kastyti. Mamelių lauk, nesūna. Ananus buvo žvalgytais į putuojančias maris, į vėlį išpūstas buris. O kastyti, ką matyti, marų pasakas moniai. Pakarelins nelauk, tik žuvikėms tinklą trauk, o svajas dausos lakiu. Saulėlį ledas pamažėliau, aukšta žvaigždėkis pasimatė. Junta iš unmenų, gražiai išlenka dėviška jūra. Balta kaip vandeno puta, žalia lyg posis užklota. O kastyti, baltalyti, kam tu žuvikis mono monijai? Kam tu monijai margiai, maris mono karaliai, aš jūratį nemariuoju. Bet kastytis neįsigonda didelę, iš veizuolų tik žypčio žiburė, buvo iš krūtėlis tvykštėjo padarinį, buvo įsibėjus ant splatę ir klaunį į anonstatę. Vos jūratė non pamatė, prieš akis melžėjus, galiūns, užsimerš ir dėrybė, paukuoja savo skaistybį, pamylėjai žemaitį sūnų. Sukėl viesuols vaisus, sukrūtyrimą ir vongas apmaudinga, nusistebeilį net pats adongus, kad jūratas daugalingas, kaselis į lūpų leidulę, skirį palėti švėlę. On slaimings, paslaptingas marių pasakas sapnom, o jūratė prie nušuona, būdinkos į gintarą geltoną, anam akelis saldę, bučiom ir bučiom. Bet dideliausias vastėm perkuns iš daugaus pamatęs, kap, trys, tai žemaitis, nuravėti rūtas dieviškas jūratis, paleido žaibus į greusmus, sutvatina gintarą būdinkus. Mokasyti, baltalyti, leiti, jūrą bongą išsubauti, į palungų aikštė pušyną, išmonį ten on ant sveltyną, į negyvą rupužuoką užbučiauti. Arba paklausykit vakaras, kad maris balsę nerimau, į barstą kromtą gintaras, gelių nematomą saujį. Gerdas, per meglas droskas, liksa kriuk, liksa ašaronkas. Vo kriuk, va šaron, tai jūrat nelaiminga. Prisimint savo kastyti, į ką gintarą būdinką sutronkyti, pondiai varonka bausminga. Tavo mergėkis pamarės, sušniuravo savo gintarą siulėlį, į baisenos mėg savo kaklanas, gražia papaušt prieš berinėlį, o kamil, ilga atil, nu ir aš patyrėsiu, man čia sakė, ne, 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 ne. Rūpūžį kažkoks SMS. Prabundu, SMS tai yra morzenka. Galvo, kas yra? Skaitam ton žinutė, raidėm parašytą. Su MM NL. Galvo, kas čia yra? Aš neiktų su motriška nauja. Pagalvojau, kad su nauja motriška nauja lauja. Telefon, skubina, na, savo kundu ten durniuoti. Sako, mes trys vagonelis prie jūros dabar palangu, o tyvoje ten buvo. Ir sako, reiškia, mes posėjom geriam šampanį, tai visko. Nu, tai... Įkundas, reiškia, su naujas metas. Nu, reiškia, su naujais metais nauja laimė. Aš pagalvojau visą kitą. Ir dabar mes kurgi, kada ten susirašinėjom ar internetu, tai pabaigėm. Dabar
Ana man sako, pasakyk kokį eilėraštį, mes čia trys bobelės. Ir man ant greitų, naktis, tik prabudau, bet man jokių problemų nėra. Ar įsivaizduoju, vės ten reiškia, visakau. Norėčiau aš būti tam įsivies. Bučiaučiau, galmonėčiau, priglaušiau, jei būčiau aš tavas įsivies. Šušukaučiau, nuprauščiau, glamonėčiau, jie būčiau nematoks kapies. Iš už jūrų, už marių vakarių, jie būčiau nematoks kapies. Aš tau skarą, kap žarą parneščiau, jie būčiau aš tavasis vies. Bet tai... Na, galbūt dar kas nors norėtų tarti žodį. Kaip ponas Steponas. Oi. Tai kadangi tarmių metai, tai aš vieną tokį paskaityti žemaitišką. Duonėtais labai nemėgo tinginių, vadinamos slunkiais. Mums rašo, tūls tarp jūs, mona siebra, vos įbaudžia vas lenkat, o atsivilki, karek suktais vos riplinėjit. Veins stovėdams, visi ten ir ten žioplinėdams, pasakas, į dievus visokius užmeta draugau. O kits, tik į pypkį kemša taboką, ar ugnies uždegti pintis skilėt vėpsodams. O dar kits, vokti pašlį traukit. Ir kašelės kitų draugų kytrę sumedžiojas, kak koks pikt šau pasislėpis trupinius jėda. Tuom tik tas visiems būrams gėdą padarot. Dabar jau lietuviškai bendrinį kalbą. Jis mokino savo būrus saugotis nuo ugnies. O kiek sykių glūps ir nuoperts savainings, pypkis savo sudegęs tarp šiaudų nusibastų ir žiūrėk die taip pat sudegina kiemą, kad iš viso to vos gal stvaros pasiliekti. Duonelaitis labai gindavo savo būrus parapiečius nuo įžeidinėjimų. Vokiečių kariuomenė, tai yra prūsų kariuomenė, tarnaudavo vokiečiai, prancūzai, šveicarai. Vokiečiai lietuvninką per trumerį laiko, o prancūz palaikė tik šypsos ir mus gardžia garbina duona. Ir dažkas rūkintas su pasimėgama valgo, o štai lašinių lietuviškų sočiai priėdė ir mus alų su voltu visą sugėrė. Viežininkus lietuvnikus išpeik nesigėdė. Tu, prancūzišką žioplį, su šveicu ir stovu. Ir visi kiti, kurie čia susirinko Lietuvą vargę. Kas jums leido mus ir mūsų Lietuvą žeminti? Geriau būtumėt likę ten, kur jūs išpelėjo ir varlės bei rupužės eist pamokino. Duonelaitis mokindavo savo parapiečių saugotis nuo ugnies. Ta liepsna, kuri mums žibina stuba, ar kai verdam ką, valgius išutina pūdė, ar žiemos čiasi mums kakalį šildų, ta ugnis, kurios mes nedabojam, daug, oi daug iškados gal umai padaryti. Juk girdėjote, kaip dusyk puikiam karaliaučiui dėl Rasputinos ir sunkių grėkų pasidarė. Ar nematėte daug tokių nabagėlių ubagais einančių, kuriuos sudegino liepsnus? Tuls tarp jų be proto savo kakalį kurdams, o kits taukus pirkdams išutę sudegino namą. O kiek sykių glūps ir nuoperts savo valgins, pypkis savo sudegęs tarp šiaudų nusibastų ir žėlėgdė taip pat sudegina kiemą, kad iš viso to vos gal stovos pasiliekti. Dabar truputį aš norėčiau dar pakalbėti. Antanas Miškinis, Salomėja Nėris. Antanas Miškinis yra pasakęs trumpai ir aiškiai. Nedrįs daugiau Nerim vadintis. O kaip vadintis? Kaip vadintis? Aiškiai pasakė 1918 metų nepriklausomybės akto signataras profesorius Mykolas Biržiška. Jūs visus, kurie atvežė tą tamsąją Stalino saulę į Lietuvą,
kuri vėliau 50 metų užtempė mūsų pragę tėvynę, vadino prostitucinės blakėmis. Bernardas Brazdžionis apie jos rašė. O tu, kurs lietuvių tik vardą nešioji, o dvasę pasmauktum tėvynės jaunus, tegu ir tave ateitis tolimoji minėja, kai išgama mūsų tautos. Antanina Garmutė, profesorė, mokslo daktarė, tremtinė, rašė. Skėrių ordos į tėvynę skriejo gerti kraujo iš gyvo širdies. Ordų priekį ėjo Salomėje, kalt prie kryžiaus mūsų Lietuvos. Ešelonai į rytus dundėjo, ainių atmintis niekam neišblės. Laimė tėvynės pavergėjus, menkysta ištrušusi garbės. Stovi prie istorijos muziejaus, Stalino tarnaitė pagerbta. Ordų priekį ėjo Salomėja, bet po kryžium nemirė tauta. Iš Faustą paskaitysiu tokią. Bičiuli mano, koks tu silpnadvasis ir kiek tokių matavo aplink, kol tavo sielos karštis neužgesęs, gyvenimo žiaugsmus aistringai skink. Galva, sėdynė, rankos, kojos, juk tau priklauso po šimtais. Tai kodėl tu taip krataisi ir baidaisi tų paslaugų, kuriuom naudojus? Ristūnų šešetą pasiginkiai ir dviem galingais tuzinais kanopų į tolį. Šuoliuoji savo laksvai ir tau nuo to nei kiek blauzdų nesupa. Gyvenimą kviečiu tave, gana tau alint smegenis urve. Tas, kas protauja nuolatos, man primena pablūdusi galvyje, kuris dėkiniai klaidžio ir bijo čia pat pašoniai žydinčios lankos. Dabar, kada Mefistofelis nuvedė Faustą į Valkurijos naktį, tai tas Faustas klausia, kas šitoli garbanuota ta moterė? Tai jie Leolita, jūsų protėvių pirmoji žmona. Bijokis jos banguojančių plaukų, kai toji moteris vyriški jauna, į jų verpetą pasigauna, atgal ištrūkti jam sunku. Dabar Faustas šoka su pragaro deivė, ten Tesifonė. Ir Faustas jai sako. Aš obelį nakčia regėjau, du obolaičius pastebėjau, kurie mane į pagundą vedė, aš strikt ir įsliuogiau į medį. Nuo seno žinom, kad tie rojaus vaisiai jum patinka baisiai. Kas nori, tas jų rasti gali ir mano žydinčiam sodelį. Dabar Mefistofelis šoka su deivė Elektum ir sako, aš sapnavau, kad stoviu vienas, paskuplė liepa, jos kamienas įskilęs ir matau aš drevę, kuri mane baisingai žavi. Aš savo kavalieriui ar klekojui už komplimentą tik dėkoju. Tikiuosi, jei mane tu myli, tai užtaisysi dreviai skylę. Och, kokia! Užuot eikvojas pinigus ir laiką, tu susiartink su gamta. Į daktarus ir vaistus nusispjovęs. Eik dirbti žemę, kaupk daržovės, braidyk po mėšlą, kulk javus. Dieną dirbk, nakčia ilsėkis. Ir tu 90 pasiekęs, dar būsi jaunas ir guvus. Senai, senai, kada prieš mus ratų žvaigždynai skriejo, senai, senai, kada prieš mus rytais
aušra žiūrėjo. Tu švelniai ženk taku, grumstelių neužmink. Gal tai vizdys, kuris į mylimą žiūrėjo. Nebūk godus, tegul lemties ranka tavęs nepasisieks. Imk taurį rankas ir mylimą į glėbį, nes visos dienos šios akimirksniu. Gyvenk su šią dieną, nes būvis toks trapus. Nesugalvos, kas buvo ir kas bus. Ušk su draugai šią trumpą valandėlę, nes visa liks, kai žengsi į kapus. Vėl pralėkė diena, kai lengvas gūsis vėjo, jam žinai iš mūsų gyvenimų išėjo, bet aš nesuku galvos dėl būsimos dienos ir tos, kuri praėjo. Sukruvinta širdis ir lūkesčio apgaulė. Štai visas, kas, ką žmogus gauna po saulę. Laimingas tas, kuris ilgai neusibuočia, o laimingiausias tas, kurs negimė pasaulį. Bijau, kad žemė šią mes amžinai paliksim ir su draugais daugiau nebesusitiksim. Bet imki, ką šį akimirką atneš, nes su kita galbūt ir mes visi išnyksim. Brolau, nesivaikyk rytojaus valandos. Geriau imkime, ką ši diena mums duos. Nes ryt, palikę šią buveinę, pasivysim visus, kurie gyveno kitados. Pakelkime taures su purpuru vynu, kol mūsų lemties dienų taurė nesudaužyta. Gyvenimas trapus, neleisk dienų pirniek, gerk vyną ir mylėk. Kam ginčytis ar amžinas pasaulis, mes jį visiems paliksime, todėl ar ne vis tiek. Gyvenk širdies krauju ir niekam nesilenk, ir duonos neprašyk, nors kasnių bus tik pusė. Protingai nugyventam želį nepigu. Tu pradžiai žinokis du tokius dalykų. Geriau būk alkanas, negu bet ko pavalgęs. Ir liki vienišas, jei nėr tikrų draugų. Kai tu mane iš molio nulipdei, kad vyną ir dainas aš mėgstu jų matai, tai kodėl aš turėčiau amžiai sugnyje degti, jei pats mane į nuodėmę metei? Chajamai, linksmas gerk su mylima kartu, nors giltinė rytoj tave pašauks vardu. Gyvenimui sudie jau vakar pasakyta, tad linksminkis, mylėk be rūpesčių, bėdų. Tu seni vienas, tai tu jau dievas, tik stiprus pakelė vienatvę. Nemiega vienas senis, jis dar sėdi šėtrui prieš anglis. Paskutinė šiluma jie šildus ir žiūri tolin kaip naktis. Tuščius laukus miglų pripirldo. Ruduo, ruduo, tu man vandens atnešk, kartėlį ištirpdysime kaip duonos plutą. Apkris, apsniks ir nieko lyg nebūta. Ir nežinosi, verkti ar dejuot.
čia tiek savų, kurie jau svetimi. Ir tas akmuo, kurį dabar įmi ir mes į mane, kada jis taip buvo panašus į širdį. Būk lyg varveklis į saulį plepus, užmiršęs naktį išnykimo siaubą, kaip gaubia mėnesienas virš kapų, gyvenimus ir negyvenimus, kaip gaubia. Tvoras nugriauni, bet palieka vartai. Ir nežinai, kodėl juos uždarai. Nukritęs ant galvos Newtono, genialiai minčiai davė toną. Jei būtent kvailio kritęs plikės, mėlynė būtų te palikęs. Todėl neklausk, kaip gyvenu. Negyvenu, o mokaus pralaimėti. Laikaus už atminimų ir žaizdų, kurių jau niekad laikas neužgydys. Ir ačiū Dievui, dar galiu laikytis. O ko negirdėti? Belieka vien tik rusenti, ieškoti, ko niekad nerasiu, prašyti, ko niekad negausiu, dėkoti už tai, ko nenorėčiau visai. Kai Hagenas tą skydą nešant pastebėjo, sujaudintas, įpykęs karaliui pastebėjo. O ponė, kur įkliuvom? Manau, ta mergina, kurios jūs geidžiate, yra Liuciferio žmona. Jei draugas gina draugą ir baimės nepažįsta, priešų iš rankų kardas greitai slysta, priešas ginklo nepakelt tik darys, užtenka drąsiai jam primint, kad tu esi bailys. Atstumti tavo meilės neturiu jėgų. Savojų svaigulių tikėki, nepasitrauks aš nuo mylimės, nors muškit, nors keurą dieną pelkę išlaikykit, ar rimbais plakdami į Siriją varykit, ar rykštėmis į Nubiją, ar palmio vytėmis į dykumą, ar kumščiais iki Nilo žodžių. Aš jūsų tramdamas nepasiduosiu, nes meiliai priešintis nenoriu. Į palatą atsigulsiu, ligonio apsimesiu, kaimynai aplankys, su jie ateis ir mylimoji, sugėdins visą gydytojų luomą, paaiškinusi, kuom sergu. Dabar tą gėdgį giesmių giesmė. Kokios gražios tavo kojos. Pažiūrėjai į mansi. Biurybė, negalima šitai. Taigi pasakė, kojai yra. Gėdė, žmogų išmušė. Išvėžė. Ar tu baisi vieną, greitai užsidėk ledą. Įsėdėk gražiai, kad jokių man čia. Kokios gražios tavo kojos, kilminga mergelė. Apautos sandaliais. Tavo blauzdų išlenkimas, kaip žiedas nagingai nukaltas. Tavo krūtis, stirniukų pora, gazelės, dvinukai. Tavo pilvas, pėdas kviečių su lelijomis iš šonu. Tavo kaklas, drambliakaulio bokštas. Tavo akis, tvenkiniai, hašbulė ties Begbenono vartų.
bamba. Taurė vila apvali, visada pilna vyno. Tavo galva, tai kalnų viršūnė, plaukų sruogos, purpuras, jau surišo karalių. Kokia tu graži, kokia maloni, meilė, glamonių dukra. Tavo liemuo, kaip palmė, aš sakau, įlipsiu ją, įsitvėręs jo šakomis. Krūtis tavo bus vynogių kekės, alsavimas, obuoliai, tavo burna pilna saldaus vynų. Vertas jis, kad mylimasis įgertų, dantis jo ir jo lūpos ragautų. Aš priklausau mylimajam, o jis manęs geidžia. Tad, mielasis, bėkime į laukus, palapinėse nakvokime. Rytą eisime žiūrėti į vynogynus, ar žaliuoja jų rykštis, ar skleidžiasi po pumpurai, ar pražydo granatas. Ten aš jį myli glamonėsiu, prie mano durų daug saldžių vaisių, šviežių ir džiovintų. Mielasis, tau juos išsaugojau. Padėk, kaip anspauda mane ant širdies, kaip anspauda ant peties savo. Meilė tvirta kaip mirtis, pavydas sunkus kaip pragaras. Meilės ugnis karšta, jį dieviška liepsna, tvindins jokie vandenį, negesina, jokio upės jos neužtvenkia. Ir jeigu kas už ją atiduotų visus savo lobius, ji visien tai laikytų per nieką.